Nu, aš to pasakysiu, tiesiai šiesiai pasakant, taip, nuo širdies turbūt pirmą kartą nusišypsojau, kada daktaras leido mane sportuoti po traumas. Kokius 8 mėnesius pas mane šypsenos veide nebuvo. Ir mano aplinkiniai žmonės ten tą pasakė, sako, tu sako, nesišypsoji 8 mėnesius, sako, aš nematęs tas. O aš to pats net nesuvokiau, tiesiog aš užsidariau, aš stengiausi viską maksimaliai daryti, viską maksimaliai atiduoti tam, kad sugrįžti. Ir taip kiekvieną dieną atsikeldavau ir galvojau, kas jeigu tai buvo paskutinės dienos po NBA ir paskutinės dienos karjeroje. Ir turėminį, tai buvo labai sunkus momentas psichologiškai, fiziškai gal ne, kadangi aš išmokęs mane taip mokino, kad išsikrauti būtent krepšinio aikštelį. Ir turiuomenį sportę susijęs su krepšinio ištanginė, krepšinio aikštelė, kad aš tiesiog išėjęs būtent iš namų, nuvažiavęs, na, aš įsikraunu, man nebūdavo taip blogai, kaip aš iš tikrųjų jausdavosi, bet buvo labai blogai. Donatas Motiejūnas per savo karjerą patyrė daug išgyvenimų ir sukrėtimų. Šiame pasakojime jis atskleis nematomą pusę. Kinijoje uždirbami milijonai, sunkiausi karjeros momentai, sūnaus gimimas, kodėl nežaidžia Lietuvos rinktinėje ir ką galbūt darytų kitaip. Bet pradžioje klausimas, kuris smalsus netgi tiems, kurie nesidomi sportu. Kur Donatas deda per savaitę uždirbamus 100 000 dolerių? Su Kinijos Šandongo Golden Stars klubu jis dar sezonui pratęsė kontraktą ir uždirbs beveik 3 milijonus dolerių. Turėtų kažkokį planą turėti ir turiu menyje. Aš jaunam amžiui to plano neturėjau, gyvenau tą dieną taip toliau, bet kuo daugiau metų ėjau, tuo labiau pradėjau galvoti, kas po to bus, kaip kas ką. Tikrai nemažai protingų žmonių aplink save turiu, kurie daug patarimų man teisingų davė. Ir vienas iš didžiausių patarimų buvo, kad negalima visų pinigų vieno vietoje laikyti, reikia išskirstyti su investicijoms tam tikrom. Tai turiu dalį banke, dalį investicijų yra padaryta į nekilnojamą turtą, kita dalis į akcijų biržą. Turiminį yra iš visur išmėtyta taip, kad turiminį, jei kažkas atsitiktų, kad nu, nebūtų taip, kad viskas pradingtų. Blogiausios investicijos yra tos, kurių tu negali kontroliuoti. Kai tavo pinigais rūpinasi kažkas kitas, sako garsus Lietuvos krepšininkas. Donatas Motiejūnas mielai dalyvauja labdaringoje veikloje, tačiau būna sulaukia ir keistų prašymų. Nupirkti BMW automobilį ar padėti su atostogomis. Donatui neseniai sukako 28 metai. Gimtadienį jis atšventė Kinijoje su komandos draugais. Universalus polėjas pripažįsta, kad Kinija jį suviliojo finansinėmis galimybėmis. Kaip sakant, žiūrėjau iš dviejų pusių. Aišku, viena buvo, tai akivaizdu, tai buvo pinigai, o kita pusė mano galimybės likti NBA ir ar aš noriu toliau trinti suolą ir laukti to šansų, kuris gali daugiau gyvenime nebeateiti. Ar tiesiog važiuoti į Kiniją, dėti savo kūną ant patikrinimo ir žiūrėti, kaip seksis. Ir turiu minį pagaliau žaisti tiek, kiek aš noriu žaisti. Ir turiu minį, aš tiek myliu krepšinį, kad man sėdėjimas ant suolo nėra opcija. Tai kaip ir buvo lengvas pasirinkimas. Viena esminių priežasčių tapo ir sūnaus gimimas. Mažojo Adomo atsiradimas viską pakeitė iš esmės. Aš savame, aišku, pradėkit taip žiūrėti, turmenį, tada tas ir buvo kaip ir sukrėtimas didysis, kai supratau, kad turmenį jau negaliu šią dieną gyventi. Reikia žiūrėti į priekį, reikia galvoti, kaip kas bus toliau ir turmenį. Tai ir buvo vienas iš didelių tų pastumėjimų, kur pradėjau visai kitaip planuoti gyvenimą ir visai kitaip įžiūrėti. Gali būti, kad Donatas nėra vienintelis šeimoje, kuris sportuos aukščiausiame lygyje. Nes Adomo Motiejūno fiziniai duomenys gal netgi dabar pranoksta tėčio. Aš tai kas be ko, kad norėčiau, bet galų galia tai jau bus jo pasirinkimas, aš manau. Turimeni, jeigu jisai susiras pomėgį, kurį taip stipriai myli, kaip aš myliu krepšinį, tai iš mano pusės jis gali būti ir dainininkas, ir pianinu groti, ką tik tai širdis geidžia. Jeigu surasta meilę gyvenime. Metai laiko nebuvo jam suėjo, jūs pradėjo vaikščiot, jo, tai irgi yra labai retas dalykas. Nešioja 1,5–2 metų vaikų rūbus. Tai va, turiu menyje energingas, energijos besutojimo, kartais išsekina visą šeimą ir dar toliau nori dūkti, lakstyti. Tai
turiu menį, jaunas, energingas vaikas, tai čia nieko daugiau nebepritursi. Kalbant apie šeimą, kas be ko, aš iki dabar galiu pasakyti drąsiai, kad sūnus tai yra mano didžiausias gyvenimo pasiekimas ir tai jausmas, kuriam niekas neprilygsta. Turiu menį, tas besąlygiškas meilės jausmas, tai yra kažkas to, ko linkiu kiekvienam žmogui pasaulyje patirti. Na, o pats Donatas Motiejūnas toliau atkakliai siekia savo tikslo – tapti čempionu ir, svarbiausia, svariai prie to prisidėti. Iš mano pusės aš norėčiau žaisti kuo ilgiau aukščiausiam lygį ir turiu menį trofėjų, kaip ir norėtųsi kažką tai laimėti, kad gyvenime atsiminti, bet turiu menį, aš visą gyvenimą dirbau tam, kad tapti kuo geresniu, tobulesniu žaidėju, ištobulinti visus tuos dalykus, ką kiti neturėtų. Ir aš manau, dideliai daly man tai pavyko įgyvendinti ir aš džiaugiuosi tuo, kad kai kurie mano individualūs veiksmai neprilygsta niekam ir aš dėl to labai džiaugiuosi ir turiu menį, tai neaiškia, kad aš nustoju tą tobulinti ar dirbti ties tuo, aš dirbu ties tuo kiekvieną dieną, tiesiog šiuo metu mano norai yra laimėti kažką, tai turiu menį pasidžiaugti su komandos draugais. Atsimenu, kai Lenkijoje laimėjom, koks jausmas buvo čempionatą Lenkijos. Tai tikrai yra smagus, malonus momentas, kai grupė žmonių sugeba sudaryti vieną komandą, kuri sugeba kažką nuveikti. Tai praeitais metais irgi nelabai pasisekė, 7 varžybose pralaimėjomės ir tikrai tai nuliūdino mane ir buvo sunku. Daugelis nesupranta, kodėl vienas geriausių šalies krepšininkų nežaidžia Lietuvos rinktinėje. Netgi nėra kviečiamas tarp kandidatų. Nelengva suprasti, kas vyksta. Kas paprasčiausiai vyksta, man nieks neskambina, nieks nekviečia į rinktinę, tas ir vyksta. Toks jausmas įdomus, bet džiaugiuosi, tiek daug laisvo laiko turėjęs, turbūt paskutinį kartą, aš nežinau, 13-14 metų turėjau tiek laisvo laiko, tokią laisvą vasarą, kad tikrai galėjau ir atsipalaiduoti, ir pasidžiaugti gamta, ir tiesiog praleisti daug laiko čia. Donatas Motiejūnas atvirai to nepasakė, bet akivaizdu, kad jį įskaudino rinktinės trenerio Dainiaus Adomaičio žodžiai, kuriais jis visiems leido suprasti, kad Donatas nenori žaisti rinktinėje. Taip nutiko, kai Šandongo klubas neišleido sunkią traumą išgyvenusio ir brangiausio lygo žaidėjo į rinktinę. Įdomu, kad treneris tokių pačių žodžių nepasakė apie Joną Valančiūną ar Domantą Sabonį, kurie neseniai buvo laisvi, bet atsisakė padėti rinktiniai svarbiose rungtynėse su Kroatija ir Nyderlandais. Žaisti rinktinėje atsisakė ir daugybė kitų krepšininkų. Bet treneris tuomet jau kaltino FIBA sistemą. Aš į tai nekreipiu dėmesio, turiu menį, mano ambicijos yra būti kuo geresniu žaidėju, o jei kažkas tai bando kažką parodyti ir kažkaip tai paveikti, kažką čia įrodinėti, tai man tik tai jokio tai sukelia paprasčiausiai. Mano darbas yra žaisti, aš einu žaidžiu, trenerius daugumą iki dabar, su kuriais dirbau, gerbiu ir jie mane gerbė. Aš darau savo darbą, o kas nors kažkas šone nori pažaisti politinius žaidimus, kurie jie tik parodo savo tikrąjį veidą, turiu menį. Aš savo darbą atlieku, savo pusę padarau, kas man priklauso. Iš papradžių turėjau labai gerus su jo santykius, bet jeigu lendant giliau, pradant viešinti visus dalykus, visas žinutes, man atrodo, Dainius ilgai nešnekėtų nei apie mane, nei apie kažką kitą, nes turiu menį, jisai pat žino, ką jisai išnekėjo, ką žadėjo, kaip kas ką, ir aš tiesiog kovoju už save galų gale, o paskui, kai išvažiavau į Kiniją, man paprasčiausiai buvo duotas įsakymas iš Kinijos komandos, kad aš negaliu važiuoti, aš bandžiau tai paaiškinti, vėlgi tam tikrose žinutėse buvo apkaltintas tam tikrais dalykais, tai turiu menį, mane tai jokino, aš paprasčiausiai daugiau netrašiau į tas žinutės. Ir va, pasekoje dabar esam, kur esam. Galima spėti, kad artimiausių metų rinktinėje matysime arba Dainių Adomaitį, arba Donatą Motiejūną. Šiai dienai ši situacija atrodo logiškiausiai. Aš galvoju, kad tai tikrai visiškai logiška, turiu menį, absurdiška situacija, turiu menį. Man tai pirma situacija tokia, kiek žinau, ir treneriui ne pirma, turiu menį. Visi tą žino. Turiu menį, kas krepšinio pasaulyje gyvena, visi tą žino, visi šitus dalykus ir čia
tiesiog sakau, kas spaudoje yra rašomo, kas iš tikrųjų vyksta, yra du skirtingi medalio pusės ir visi mane kaltina, gerai, nu aš patylėsiu, aš pabūsiu protingesnis. Jeigu toliau mane bus važiuojama, stumima iš jo pusės, aš galiu biškiai apsisukti ir nu, turiu menį parodyti tikrą istoriją. Žaidžiau rinktiniai nuo 16 metų, kiekvienais metais po vieną, po dvi rinktinės. Jei kažkas sakys kažkada, tai kad aš nemėgstu rinktinės ar kažkas man negerai su juo. Neturėjau gyvenime jokių priešpriešų su nieko. Tiesiog kovoju už save, kovojau, kovosiu. Donatas Motiejūnas prieš atvykimą į Kiniją išgyveno ir dar vieną sukrėtimą, kai pasveiko po nugaros traumos ir juo patikėjo NBA Brooklyn Nets, bei pasiūlė 37 milijonų dolerių kontraktą. Tačiau Houston Rockets pasinaudojo progą ir perėmė sutartį, nors aiškino, kad Donatas jiems nereikalingas. Tuomet tarp Donato ir Rockets įvyko konfliktas. Donatas Motiejūnas netgi atsisakė vykti į sveikatos patikrinimą Houstono klube. Smėtame, kad vėlgi tai buvo dvi skirtingos pusės, kas buvo parašyta, o kas iš tikrųjų vyko. Nu, tai irgi buvo, turiu meni, ta situacija buvo įtempta ir mano agentas iš mano pusės netliko reikiamo darbo tam tikrose situacijose, bet turiu meni, iš Houstono pusės irgi buvo įdomų žaidimą žaidžiami, nu, aišku, tai yra biznis, ten taip vyksta, taip turi būti ir tu ten nieko nepadarysi, bet nusiminimo pas mane nebuvo, paprasčiausiai buvo pasakyta tiek man, tiek mano agentui, 100% mumis neįdomus, taip toliau mes jo neimsim. Ir paskui netikėtai, labas, mes tave pasiemam. Tai buvo tokia ir situacija buvo. Nu. Kaip buvo nepasirašyta, kaip buvo paskelbė oficialiai, kad jie mane pasiėmė atgal, kaip ir privaloma skambino man generalinis direktorius, kaip ir priklauso, turiu minį, aišku, tai nebuvo pats maloniausias pokalbis tiek man, tiek jam, bet ant galo kaip ir viskas nusiramino ir nu, bandėme ieškoti bendrų sprendimų. Turimini, pirma ta diena buvo gal kažkiek tai karšta, bet paskui jinai, nu, turimini, sekančiam dienom jau buvo iš abiejų pusių pradėta ieškoti bendrų sprendimų. Šią vasarą, pradžioje šios vasaros su vienu iš vadovų turėjom vakarienę, turimini, ir su kai kuriais treneriais, su kai kuriais žaidėjais, pastoviai palaikau ryšius. Visada už juos sirgau ir sirgsiu, turimini, tai yra viena iš pirmųjų mano rimtų komandų ir turimini, man buvo garbė tenai žaisti ir atstovauti Houstoną. Kokie epizodai Donato Motiejūno karjeroje jam pačiam yra įsiminę labiausiai? Momentas tai turbūt ir geriausios varžybos. Geriausios varžybos, man atrodo, buvo mano paskutinės prieš mano traumą, kai žaidžiau prieš Anthony Davisą ir tas varžybas į vieną pusę aš jį suvariau. Turiu menį, nu, jei pasižiūrėtumėt, suprastumėt apie ką kalbu. Man atrodo, aš turėjau 24 iškus 12 molių tas varžybas. Nu, vienas geriausių mano varžybų, nu, turim prieš tokį oponentą Anthony Davisas. Mano vienas geriausių matytų aukšto ūgių žaidžiančių. Turiu menį judrus, taip toliau ir žaisti prieš jį, taip sužaisti buvo labai man malonu. O geriausias momentas tai turbūt tas perdamas per nugarą prieš Minnesota, kai žaidėm. Kai perėmiau kamuolį, pabėgau į priekį ir pro nugarą atidavau pasą James'o Harden. Tai šie du momentai mano turbūt karjerai buvo įdomiausi. Kol kas. Ne tik Rockets, yra ir dar viena komanda, kurią stipriai palaiko Donatas. Tai Žalgiris. Jis tikisi vieną dieną apsivilkti žaliai baltus marškinėlius. Bet jeigu yra manančių, kad Donatas niekada nėra žaidę Žalgiryje, Dymo juos skuba pataisyti. Nu, čia klysti. Esu BBL žaidęs kelis mačius ir turiu benį, nu, čia tokia įdomi istorija, vėlgi nutilėta istorija. Tuo metu mane Žalgiris kaip pasiėmė, kadangi Tino Kobertas buvo suspenduotas, dar ten traumų buvo ir BBL leido žaisti, taip piliau sužymė, atrodo, 3 ar 4 varžybos kažkas tokio. Ir aš susisukau labai stipriai čiurną ir po čiurnos tos traumos, praėjo gal mėnesis, gal pusantro, aš grįžau. Ir turiu minį, tuo metu Žalgiris negyveno savo pačiais geriausiais laikais, neturėjo tiek daug trenerių, kurie dirbtų, turėjo du pagrindinius trenerius, kurie užsimdavo pagrindinę komandą.
O tuo metu aš, Milaknis ir Kavaliauskas Sigis karavaną žaisdavom kitoj pusėje. Tai mano tėvas sužinojęs tokį dalyką, jisai mane greitai permetė atgal į dublerius ir pasakė, sako, tu sako, tau ne 28, 29, 30 metų, kur tau to nereikia, tau reikia treniruotis, o ne karavaną žaisti per treniruotis. Tai va, taip ir neteko taip rimtai užsivilkti Žalgirio marškinėlių, gal kada nors turiu minį, iki šių dienų su jais turiu ko neidėlius santykius. Šią visą vasarą leido man naudoti savo tiek štanginę, tiek salę ir aš esu labai dėkingas, kad jie vis tiek mane laiko tą dalimi jų, kur užaugo toj sistemoje ir kaip sakiau, kiekvieno kauniečio kraujas yra žalias, tai taip ir mano. Donatas Motiejūnas karjeroje priėmė daug nelengvų sprendimų. Jaunas pradėjo legionieriaus karjerą, nuolat nesutiko susėdėjimo ant suolo ir prašėsi į žemesnę NBA lygą, tą patį Kiniją. Ar yra sprendimas, kurio jis gailisi? Ne, abejoju. Ne. Gal tiesiog tam tikrose situacijose mažiau sportuočiau, mažiau dirbčiau, daugiau kūną tausočiau. Aš galvoju, vienas iš mano nugaros traumos padarinių ir buvo, kad aš per daug savęs spaudžiau. Ir tai būtų vienintelis. Visus kitus dalykus, kaip sakiau, mano krauja yra kovoti už save. Nei vieno dalyko nesigailiu. Tai mane padaro manimi, mano sprendimai, mano charakterio bruožai, mano žmogiškieji bruožai. Tai mane padaro tuo, ko aš esu. Jeigu aš įsižadėsiu ir pasakysiu, va, aš keiščiau tą, tai mane keistų kaip žmogų. Savo nei vieno sprendimo nesigailiu. Ir mano tėvas mane mokino visą gyvenimą. Jeigu priimi sprendimą, neturėjo niekada gyvenime gailėtis. Turi suktis į situacijos, kad ir kaip ta sudėtinga situacija bus, bet jei priimi sprendimą, nereikia sukiotis grįžti atgal, nes tada mėtysiesi dar labiau ir dar prašiau bus situacija, dar prastesnė. Ar dar sugrįši NBA? Gal sieks Eurolygos čempiono titulo? Ar LKL čempiono žiedo? Viskas su viena sąlyga. Manau, viskas įmanoma. Tiesiog suprantat irgi. Dabar tapti čempionu ar čempionui... Aš noriu tapti čempionu prisidant prie pergalės. Kad ir koks tai būtų indėlis prisidant prie pergalės. Jeigu sėdat ant suolo, tai aš nevadinu tai čempionu. Turiu minį, taip, aš ten buvau, padėjau, prisidėjau tam tikrą dalim, bet netidavau viso savęs. Kito varianto nėra. Aš manau, kiekvienas jaunas žmogus tą turi daryti, jeigu nori kažką pasiekti. Tai yra nesvarbu, ar tai yra sportas, ar tai yra bet kas, ta pati žurnalistika, tie patys lenktynininkai. Bet ką, kokį darbą bedarytum, jeigu tu nedėsi viso savęs, jeigu nekovosi su save, tu niekur nepasieksi.